trenerį iškovotą pergalę, tačiau įsivaizduoju, jūsų krepšininkų žaidimų nesate visiškai patenkintas. Nesu, bet įvykių neforsuoju. Turim labai sunkų mėnesį, daug išvykų su stipriom komandom tiek Lietuvos čempionate, tiek Europos taurėje, taip kad stengiamės atsigauti žingsnis po žingsnio ir, kaip sakant, kiekviena pergalė suteikia gerų emocijų, tai žingsnis po žingsnio dabar ruošiamės rungtynėms trečiadienį. Ir, kaip sakant, džiaugiamės, kad galbūt be didelių nuostolių pasiekim pergalę. Kitas pliusas, kad pavyko šiek tiek pataupyti ir lyderius, ar ne, prieš laukiančias Europos turės turnyro rungtynės? Pavyko duoti ir visiems žaidėjams pažaist. Nežinau, kas atsitiko su Luku Aukštikalniu. Gaila, kad jam nepavyko daugiau pažaist, tikiuos, kad nieko rimto. Pabandėm kažkokius variantus ir ramiai ruošėmės trečiąjį rungtynį. Tai treneris įsivaizduoja, tokios rungtynės yra kaip ir įžanga į tai, kas lauks ir vėliau, ar ne, žadate prikviesti ir galių kitas rungtynės? Be abejo, šiandien bandėm naudoti tas schemas, kurias naudosim rungtynėse trečiadienį, taip kad pasinaudodamas progą norėčiau pakviesti visus Lietkabelio žiūrovus ateit palaikyti mūsų, kadangi ne kiekvieną dieną atvyksta toks žiūrovas į Panevėžio areną.